XIX amžiuje, kai žmonės dar plaukiojo mediniais laivais su didelėmis burėmis, kai kurie žurnalai ir laikraščiai pasaulyje pradėjo į savo skyrelius dėti šachmatų uždavinius. Tai yra uždaviniai, kai tarkim reikia atlikti matą vienu arba dviem ėjimais. Šie uždaviniai gana išpopuliarėjo, žmonės pradėjo rašyti atsakymus, siūsti į redakciją ir taip redakcijos pradėjo organizuoti šiokius tokius turnyrus. Kol galiausiai 1893-aisiais Samuelis Lloydas Niujorke suorganizavo konkursą, varžybas, kuriame buvo varžomasi trijų ėjimų čempionate. Tai yra, kad reikėjo matą padaryti per tris ėjimus ir kas greičiausiai šią užduotį įvykdys, žinoma, ir laimės. Panašių renginių Lietuvoje reikėjo laukti daugiau nei 100 metų, kol galiausiai 2019 metų rugpjūtį pagaliau sulaukime 43-ojo pasaulio šachmato uždavinių sprendimo čempionato ir 62-ojo šachmato kompozicijos kongreso. Pradžia, kaip ir dažniausiai, buvo sunki. Paklausykime Lietuvos šachmato kompozitorių sąjungos prezidento istorijos ir jo kelią garsinant Lietuvą. 2003 metais buvo tas va, pirmas turbūt ledo pralaužimas, kai mes su tėvuku dviese traukiniu išvykom į Maskvą, kuriame buvo pirmas mūsų, kaip sakant, debiutas pasaulio čempionate. Ir jau pradėjom po truputį tiek ir Lietuvoj įsitraukinėti, tada jau turėjom atsiskyrę nuo šachmatų federacijos. Jau tada pradėjom kažkiek jau gauti ir finansavimo, tai jis buvo pradžiai labai simbolinis, bet jau kažkoks žingsnelis priekį. Istorija aiškia, tačiau kuo uždavinių sprendimas skiriasi nuo pačių šachmatų? It has nothing to do with a game of chess actually. It's a activity which stems out of chess, because we are using the same set of pieces, of course, more or less the same rules, but it has a different theory, different principles of beauty, etc., etc. Obuolys nuo obels netoli rieda, tai byloja lietuvių patarlė. Lietuvos šachmatų sprendimo vėliavnešiai, tėvas ir sūnus, Vilimantas ir Vidmantas, jau daugelį metų gyvena šachmatų poezijos pasaulyje. Šachmatų žaidimas tai yra ilgas romanas, nes jis vyksta ilgas procesas. O uždaviniai tai yra daugiau išimti patys gražiausi epizodai iš tų romanų. Tai yra patys, sakykime, perlai, kurių gali perskaityti 100 knygų ir juose kai kuriuose atrasti gal ir po 5 tokius nuostabius perlus. Kitose gali ir, galbūt ir bus tau nuobodžios, bet va, tuos perlus išėmus, va, tai yra uždaviniai. Priešininkas esu aš pats savo. Aš neturiu konkretaus priešininko. Tai yra kūryba. Kaip poetas, ar jis turi priešininką? Jis neturi, jį idėja, apsėdimas tam tikras valdo. Taip ir čia šachmatų kompozicija, tai šachmatų poezija. Jeigu žaidybiniai šachmatai, sakyčiau, tai yra reportažinis rašymas, tai šachmatų kompozicija jau aukšto lygio kūryba. Tai poezija arba esė ypatinga forma. Palyginęs su literatūra, tai aš galbūt vietoj daugiau turbūt matyčiau kaip kokia Erlickas va, pas mus, kuris nedaug čiaudžiauja, bet jis pabando kažkiek pasakyti kažką įdomaus per kelias pastraipas, nes šachmatai va daugiau yra, jeigu taip paėmus, yra procesas, o čia strategija, gal sakykime, jeigu mūšio laukas, sakykime, tai yra strategija, kur, sakykime, kas laimės karą. Kas laimės karą, tai yra visas turi strategiją būti nuo pradžių iki galo. Kiekvienas uždavinys yra taktika, konkretaus mūšio įvykio susidėliojimas. Aš naudojuosi tik tai šachmatų lenta, šachmatų figūromis, tačiau man reikia naujų figūrų. Yra daugiau kaip 300 taip patinamų išmonių, pramanytų figūrų, pramanytų užduočių. Šachmatų kompozicija
su šachmatais jungia labai siauras takelis. Mes tik paveldėjome tą medžiagą, o toliau iš jos lipdome. Vienas iš šių varžybų dalyvių, Izraelio atstovas Jack Rotenberg, maloniai sutiko parodyti savo mėgstamiausią uždavinį, arba kitais žodžiais tariant, etiudą. You have white, I have black. It means I am not here. You are alone with the problem. You see the diagram on the newspapers or anything it is printed. And it is written you have to mate in three. White is not a game because anybody wins with white now. It is very simple to win. What is difficult is to mate in three moves. I was beginner completely. I tried to solve it and I did not find the solution. And on the newspapers, the first move was written. So finally I looked at it because I could not find it. So I had a look to the first move. And I said to myself, it's not possible, it's a mistake. It was written here, this to play. And I said, but it cannot be. It has no use. Why should you play this? So I was sure that it was a mistake in the newspapers. They did not write well. But afterwards, I solved it. And what happens? That if the king goes here, then you have an immediate mate like that. All the squares, the king guards here, the queen and the king guard here, and also the pawn blocks here. So the king is mate. Okay. So by any evidence, black has to play this only. Mm-hmm. And now, because you played this, you have a solution. It is to go here. You keep an eye on the column, so the king cannot go. This is why the queen have to stay on the column here, not to give the possibility of freeing the king. So the king has to come here. And now, because there is nothing on the line, you can go to here and give mate. So, oh, that's beautiful. Three moves. Three moves. So the point is that in the first move, you have to, this bishop to throw it out the board. Yeah. So this bishop has no use. Mm-hmm. And in fact, you find the only place where it does not disturb. Tiesą sakant, šis renginys man priminė vieną seną patarlę. Jeigu esi protingiausias kambaryje, tu esi ne ten, kur turėtum būti. Tad dabar, kai žinoma, kas yra uždavinių sprendimai, etiudai, kompozicijos, galime lipti žinių laipteliai šiek tiek aukščiau, kur mūsų laukia gausybė šviesuolių iš viso pasaulio. Būtent čia šachmato uždavinių kompozitorai ir sprendėjai nepailsdami gvildeno įvairiausios problemas. Paklauskime jų, kas šiame sporte tokio žavingo. Oh, I don't play chess. Only chess problems. You know, I like chess, but chess is very tiny, very demanding, lots of time, and so you participate only 2 days and everything is... It's done, isn't it's it? It's done. I like board games in general, but I don't like to play against people. So I don't do competitive chess, I only do chess problems. And on chess problems, I am very bad solver, but I'm very interested in composing chess problems. Okay, I'm also a chess player, so I play as well. But chess solving, chess composition is very beautiful, even more for me. Personally, it's more beautiful than chess. Chess sometimes is boring because you play 20, 30 moves from the book. It's kind of boring sometimes, yes? But here you are fighting with some beautiful ideas. You have to discover them.
on the board. So plenty of beautiful ideas. That's why I love it. This is my passion. The most important thing here is that you have a problem and you solve it. And you can see the beauty of it and you can be really satisfied with that you managed to get the proper solution. And this is what inspires me when I continue on solving. It is not that I wanted to be a champion, but I had really great fun doing it. And I think everybody can find fun in solving and in chess composition. Turiu pripažinti, kad keliaudamas į šias varžybas tikėjausi labai didelių emocijų ir dramos. Vietoje to radau tautų draugystę, meną, poeziją. Varžybos, kuriuose tu lenktyniauji su laiku ir pačiu savimi. Vieta, kur nepaisant tavo kilmės, lyties, religijos, amžiaus ar dar kažkokių kitokių skirtumų, žmonės sukuria atmosferą, kurią jaučiame galbūt skaitydami utopines knygas. Žinoma, reiktų nepamiršti, kad tai varžybos. Turbūt tik nedidelė dalis dalyvių skrido ir važiavo tūkstančius kilometrų tam, kad susitiktų su senais draugais. Visi dalyvaujantys nori laimėti. Tad pažiūrėkime, kaip sekėsi dalyviams, visų pirma, iš Lietuvos. Na, paskutiniu metu rezultatai visai geri. Kovojant dėl aukštų vietų. Man pačiam buvo pavykę prieš kelis metus antrą vietą pasaulio čempionate. Šiame pritrūko šiek tiek, aštuntas finišavau. Neblogi rezultatai. Tuo tarpu Lenkijos atstovams jau 11 kartą iš eilės laimėjęs šį čempionatą sekėsi žymiai geriau. This tournament was terrible for me, especially the second day, so I'm very disappointed with my results in fifth round. So this is not my year. But in fact, I was world champion 8 times, so I am the best in the world, I can say, in the history. But you know, each tournament is not the same, so you have to prove you are the best in a good shape. So it is not so easy. There are a lot of rivals, and they are getting better and better. Didžiausia šių varžybų staigmena tapo kitas Lenkas, Piotr Gorski, pirmą kartą gyvenime laimėjęs tokio tipo varžybas. I feel great. I feel really great. This is a really big, huge surprise for me. I didn't expect this coming. I also obtained the Grandmaster title. I'm going to obtain a Grandmaster title because of this result. So I'm really, really, really happy. This year we are supposed to have a very strong, we had very strong rivals, other competing teams, but we managed to pursue our goal and I managed to pursue my dream of becoming a champion. Žinoma, kokios varžybos be apdovanojimų? Išskirtiniam renginiui, išskirtiniai prizai. Kada pradėjom planuoti teikti kandidatūrą Lietuvoje rengti čempionatus, tai vat sąjungos prezidentas Vidmantas pradėjo rinkti vasarą gintarą, nes labai norėjom papuošti medalius gintaru. Ir buvom jau sukaupę pakankamai, bet kada atėjo situacija apsispręsti vis dėlto kokios bus tos taurės ir medaliai, tai tada tiesiog supratom, kad ant medalio, ant metalo nepriklijuosi to gintaro. Tada pradėjom galvoti, kokias šitas taurės padaryti. Ir tiesiog buityje pas mus, na, Vidmantas per daug metų yra sukaupęs, nu, pakankamai taurių ir medalių visą spintą. Ir tiesiog žiūrėjau į spintą ir supratau, kad, nu, nenoriu tų metalinių taurių ir medalių ir kad norėtųsi kažko kito, išskirtinio. Ir užkliuvo viena taurė, kurią jis įgavęs visiškai ne už šachmatus iš tikrųjų, o už matematikos olimpiadą dar būdamas moksleivis. Jis buvo medinė ir jis labai krito į akis. Tai va taip ir gimė tą idėją, kodėlgi nepadarius medinių taurių, medinių medalių. Todėl, kad na,
nepasimirštų taip lengvai. Mintis po minties, prasidėjo logotipo kūrimas, prasidėjo Lietuvos simbolika, mūsų logotipas irgi tai šachmatai ir Gedimino bokštas simbolizuojantis Vilnių, kuriame vyksta čempionatas, kuris irgi su šachmatais kažkuria prasme galima sakyti susijęs, todėl kad tai yra bokštas, šachmatų figūra. Ir tada prasidėjo simbolika, kodėlgi ant medalių neuždėti vyčio, o kodėlgi nepadaryti Lietuvos kontūrų. Vieną vakarą tapiau paveikslą. Tada kilo mintis, o kodėlgi neištapyti vidų taurių. Tai vat, taip vat po truputį mintis po minties ir galiausiai turime va tai, ką turime. Nepamenu, kiek esu buvusi čempionatuose, kad būtų tokios. Va taip ir kilo idėja. Kadangi ir taurės darėm, na sakykim, rankų darbo yra ir tai ir pagalvojom, kad nu ką tokio lietuviško, kuo mes galim pasididžiuoti, ar ne? Suradome žmonės, kurie daro šokoladą, gali pagaminti šachmatus. Saldus prizai yra skirti ne pagrindinių turnyrų laimėtojams. Tai tiesiog, kad jie na, irgi kažką tai gautų, nes dažniausiai jie gauna tik medalius, jie taurių neturi. Kad galėtų kažką tai vat, susipažinti su lietuvišku kažkokiu tai produktu. Tai taip pat gimė idėja medus. O čia yra jau naujesni produktai, medus su uogomis, irgi kas yra jau tokia, na, šiek tiek naujiena. Šokoladai irgi padarė panašų labai mūsų taures, glajų ir Lietuvos trispalvės spalvos. Na, tai vat vis dėlto ta tematika ir išlieka, ta Lietuvos simboliai. Mes visi, nepaisant savų skirtumų, norim rasti laimės receptą. Tikėjausi, kad šiame renginyje dūzginčiame kaip intelekto avilys rasiu atsakymą. Manau, Vilimanto žodžiai tiks daugeliui. Jeigu žmogus eina kažkurio keliu, tyrinėja aplinką, tyrinėja ypatybės, tai tas pats procesas jam ir suteikia laimę. Šachmatų partija yra puikus pavyzdys, kad viskas gyvenime turi pabaigą, nepaisant to, kaip gera ar malonu buvo patirti tą akimirką. Tad linkiu jums visiems susirasti savo pašaukimą ir išgyventi kiek galima daugiau malonių akimirkų. Dabar su šia šachmatų partija baigsime ir savo laidą. Dėkui visiems žiūrėjusiems ir iki!